Nu ką, labas rytas ir šiandien vlogo tema buvo, nebuvo. Aš uždaviau Instagram'e klausimų, ne tai kas klausimų, bet žmonės paklaustų manęs, kas buvo, kas nebuvo. Tai toksai bus kaip atsakymas. Pagalvojau, užduoti klausimą žmonėms būna arba sudėtinga, arba nelabai nori, bet kai paklausi buvo ar nebuvo, jiems tada kyla intriga ir užklaus kažkokio momento, ar buvo kelionė, ar buvo šiaip ant gyvenime. Tai pabandysim apžvelgti, šiaip labai daug gavau susidomėjimų, pilnas klausimynas. Tai pradžia nuo lengvų. Ar buvau pametęs piniginę? Ne, atrodo nebuvau. Nusidažęs plaukus? Tikrai nebuvau, aš nemėgstu nei plaukų dažyti, nei tetiruotis darytis, tai ne. Ar yra kada karate sugebėjimus tekia naudoti ne ringe, o saviginoje ar panašiai? Jo, yra tekę, turėjau tokią situaciją, atsimenu, man buvo gal 17 metų, gal 18, jau mokyklos pabaiga. Ir aš važiavau dviračiu iš sodo į Čenais, į Kauną, į namus. Ir aš kažkaip važiuodamas netyčia užkabinau ten tokį bachuriuką. Jis ten buvo su draugais, ten prikibo ir panašiai, bet finale gavosi, kad pradėjo grasinti, kad pavoks mano dviratį, paims mano dviratį. Aš turėjau dar nei šitą, nei skotą, aš turėjau kroso dviratį. Jo, tai mano antrasis dviratis gyvenime, labai mylėjau irgi. Ir sako, nori aš dabar paimsiu to dviratį. Ir man tada taip pyktis užvirė, taip kraujas užvirė. Galvoju, tu čia man dabar grasini. Tai taip tada buvo bam, bam, bam. Ir nu viskas, atėjo draugai. Nes draugai kažkaip nesikišo, buvo viens ant vieno. Atėjo draugai, sako, gerai, užtenka, čia tipo nesikišom, ten susirinko savo draugą. Pasikėliau. Labiausiai gaila tai buvo tai, kad nu, aš numečiau dviratį ant žemės, tai truputį apsibraidžia. Tik dėl to labiausiai susinervinau. Bet taip, va, buvo tokia situacija. Labai dažnas klausimas, matau, buvo, ar apsiverčiau su baidarė. Ne. Jeigu būčiau apsivertę su baidarė, čia kalba eina apie Dunojaus kelionę, jeigu būčiau apsivertę su baidarė, tai tikrai būtumėt pamatę. Bet ne, neapsiverčiau. Pirma cigaretė, ne, nesu bandęs rūkyti nieko, nei kaljano, nei žolės, nei cigaretės, nieko visiškai. Pas mane šito gyvenime nebuvo. Momentas, kai vienoje iš kelionių galvojai ją nutraukti dėl bet kokios priežasties, tikrai nebuvo. Čia irgi dažnas klausimas, tikrai nebuvo, tiesiog. Leidėsi į kelionę ir sieki to tikslo, mėgaujusi kelionę. Nemačiau bėdų, dėl ko reikėtų nutraukti. Per kelionę labai didelis išgąstis. Taip, buvo. Turbūt sakyčiau, kad pats didžiausias išgąstis buvo, kai išsiveržė ugnikalnis. Tai tuomet, nu, širdelė nukrito iki kulnų. Ir galvoju, kas dabar bus. Žinoma, man pasisekė, nes ten buvo tik tai spelenų toksai debesis poros kilometrų aukštyje, tiek pakilo. Bet tik tiek. Bet iš tiesų tai buvo žiauri išsigandęs. Yra filmuota medžiaga, yra vlogas. Jau galvoju, kad tikrai pareis lava, bus labai daug reikalų. Tai turbūt arčiausiai čia buvo man tokio didžiausias išgąstis. Kai susiduriu su tą gamtos galybę ir nežinia kur dėtis. Šitas geras. Skandinavijoj palatkiai nakvojai, nors turėjai pasiūlymų miegoti name lovoje. Buvo pagunda. Nebuvo. Tikrai nebuvo. Man buvo fokusas visas naktis palapiniai ir viskas, jokių kitų opcijų. Tai man nebuvo tikrai pagundos, kad o čia va dabar šiltai išsimiegosiu. Aš ir palapinį šiltai išsimiegodavau.
Ar esi turėjęs abipusę simpatiją kelionės metu ne su lietuve ir abiem buvo labai gaila išsiskirti? Ne, nebuvo taip. Buvo, kai susitinki kompanioną, su kuriuo keliauji kartu ir paskui reikia išsiskirti. Tai tada liūdna. Arba plaukiant Dunojum, kad dingtų motyvacija ir kad galvoji, kur aš čia plaukiu. Žinau, kur plaukiu. Į Juodą jūrą. Tikslas aiškus. Viena upė, viena vaga, viena srovė. Nematau problemų, kas mane trikdytų nesiekti to tikslo. Esi kažkokio draugo sulaužęs arba sudaužęs ir jam nepasakęs. Sudaužęs į galvą draugui. Ten buvo situacija, kai aš tuo metu pardavinėjau skaičiuotuvus po vieną eurą. Ne, po vieną litą. Po vieną litą pardavinėjau skaičiuotuvus savo klasėj. Ten keli klasiokai nupirko. Ir aš tokį patį skaičiuotuvą turėjau. Grįžau po pertraukos į klasę, žiūriu, mano skaičiuotuvas sulaužytas ant stalo guli. Ir aš tokiu, what the fuck. Ir ten šalia mano klasiokas, jisai ten krapštosi kažką ir prie mano ten to stalo, jau galvoju, jisai ten kažkas to dar chemično, ten rankoje tą skaičiuotuvą ten makliuoja. O aš toks susinervinęs, bats į pakaušį. Pasirodo, jisai buvo iš manęs nusipirkęs tą skaičiuotuvą už eurą ir pats sulaužė. O aš galvau, kad ten mano skaičiuotuvas. Tai žodžiu, už tai daviau jam į galvą, į pakaušį ir nespėjau sugniaužti rankos ir šitie du kaulai lūžo man. Tai žodžiu, mėnesį pabuvau su gipsu. Todėl. Mano pelytės kilimėlis yra su draugu ir mes tuo metu buvome būtų susigipsavę. Tai va. Čia man atrodo 6-7 klasė. O tiek atgrainęs ant šito kilimėlio, kad jau net išsilydęs. Noras mest viską, ką pradėjai ir atsijungt nuo gyvenimo savaitėj. Jo, kartais būna ne tik, kad mesti, tiesiog atsijungti nuo visko. Bet ne savaitę norėčiau. Bet, nu, tada pagalvoju, dėliu vlogai, visi socialiniai tinklai, nu, kažkaip dar negaliu, bet... Ne tai, kad ten kažkoks desperatiškas man jau noras, bet taip pabandymas. Aš esu mėnesių laiko išjungęs Facebooką, kai buvau Balį saloje. Tuo metu neturėjau Instagramo, tai tik tais naudodavau Gmailą ir Google Mapsus. Tai visai fainai buvo. Visai fainai, tada pradėti domėtis tokiais kitokiais dalykais. Kažkokiam dokumentikom, YouTube'ą žiūri. Tai va buvo mėnesį išjungęs Facebooką prieš 2 metus. Noras palikti tėvų butą ir gyventi vienam. Taip, tai ta prasme, šita mintis man visą laiką kirba mintise. Bet tiesiog kol kas man dar tai nelabai apsimoka. Nes vis tiek dar planuoju iškeliaut, bet po kokių metų, manau po metų, jo, tai ta prasme po metų, tai kalba eina po metų keliavimo, tai čia aš ilgai neužsibūsiu Kaune. Ir tada jau žinėsiuosi savo būstą. Nu, pamatysi, čia yra gan rimtas projektas, jau turiu visą vlogų idėją, kaip visą tai pateikti. Bet dar truputį trūksta pinigų šitam dalykui, bet sustaupysiu. Tada bus, tikiuosi, labai gerai, taip kaip aš ir noriu. Kelionės Dunojų metu buvo tokių dienų, jog nesinorėtų įrašinėti vlogų dėl nuovargio ar panašiai. Tikrai ne, kaip tik kelionėje visą laiką norisi viską užfiksuoti, viską sumontuoti ir viską paleisti. Čia didesnės bėdos būna va, gyvenant Kaune, Lietuvoje. Tai tada reikia daugiau mąstyti, ką nufilmuoti, kaip įdomiau pateikti. 200 kg nuo grūdako, nesu išspaudęs tik tais 140 kg nuo krūtinės esu išspaudęs, 200 ne.
Esi grįžęs namo girtas. Jo, esu. Prieš... Nu, ten nebuvau girtas kaip tapkė, bet buvau išgėręs. Tai buvo prieš 13 metų. Tai buvo paskutinis kartas. Galvojęs, kad nebegrįši iš kelionės. Ne, tokio irgi nebuvo niekad variantų. Visą laiką, kaip susiplanuoja kelionės pradžią, tai taip nusimatai, kokia bus kelionės pabaiga. Tai nebuvo tokių opcijų, kad va, jau čia nebepavyks grįžti. Ar buvo nepaisimas kažkurios valstybės įstatymų, norint pasiekti savo tam tikrų tikslų kelionėje? Faktas, aišku. Tad pačiam Dunojui matėt, kad nelegaliai buvau įplaukęs į vieną šalį, į kitą šalį. Ten kažkokių teritorijų pravažiavimas, kur nelegalu, ar ten šaudykla, ar dar kas nors. Tai buvo tikrai tokių variantų. Bet aš kažkaip nesureikšminu. Avarija. Jo, esu patekęs į avariją. Mes tiksliau visa šeima patekom į avariją. Čia buvo dar seni laikai, man buvo koksai, nežinau, 7 metai. Tai mes važiavom į sodą ir ant posūkio biškį sumėtė mašiną. Ir mes apsivertėm. Apsivertėm su senu Passatu. Ir taip nučiožėm ant stoko ir atsitrenkėm į eglutę. Tai nieko, viskas saugiai, išlindom pro langus. Broliu ten biškį kaktą kažkur prakirsta buvo, man nieko. Paskui sustojo kažkoks dar automobilis, padėjo, apvertė mašiną ir toliau važiavom į sodą. Jo, taip, biškį buvo Cobra 11. Tinder date. Jo, aišku, ne vienas. Kodėl pradėjai keliauti? Na, sakyčiau, man tai yra pats artimiausias gyvenimo būdas, kurį aš noriu vystyti, kuriuo aš noriu gyventi. Tuo sekti keliu. Man tai priimtina, man priimtina iššūkiai, tai kodėlgi ne. Siūlė šeimos nariam į kelionę. Ne, niekad nesiūliau kažkaip. Nežinau, ar net reikėtų. Vienam geriau. Kelionės į sveikatos sutrikimų, pavyzdžiui, nualpimus, lūžiai ir panašiai. Esu Balys saloje suviduriavęs, taip gan rimtai, nes turbūt, nu, ten čiupinau pinigus, valgiau gatvės maistą, bet maistas buvo tikrai geras. Tai manau, ne nuo maisto, tiesiog nuo pinigų. Kažkokią bakteriją pasigavau jaučiu ir ant toleto. Bet lūžių, kažkokių kitokių traumų nelabai yra buvę. Nu ir šiaip ar yra tave apvogę. Irgi nėra, kaip ir nėra. Kiek teko keliauti, nelabai būčiau pastebėjęs, tai ne. Kažkaip pasisekdavo man, nežinau, gal esu laimės kūdikis. Nors ir daug kur tos daiktus palieki, patys matot. Nu, nes tiesiog tu negali niekur kitur jų nusinešti ir tiesiog jau gaunasi tas pasitikėjimo principas, kad nu, reik tikėtis, kad viskas bus gerai. Tai aš su tuo principu ir išeidavau kažkur, ten į parduotuvę, ar į miestą, ar dar kažkur. Bet ne, nebuvo apvogi. Tai žodžiu tiek naujienų. Tikiuosi, klausimai ir atsakymai patiko. Čia tiksliau, buvo ar nebuvo. Tai kaip patys matot, labai čia aš manau daug žmonės tikėjusi, kad man daug kas buvo. Bet iš tiesų tai labai mažai kas buvo. Gal čia dėl to, kad visą situaciją stengiuosi žiūrėti kuo optimistiškiau ir pozityviai. Manau, tai daug lemia įvairiose situacijose gyvenime tas laimė, negu realizmas ar pesimizmas. Nu, aš naivus pacanas, galima taip pasakyti. Tai ačiū, kad žiūrėt, ačiū, kad prenumeruojat. O rytoj lėksiu į Vilnių turbūt, masažai, žodžiu, žiūrės mano trauminius dalykus. Ai, nu, tai va, čia galima pasakyti prie tų traumų. Bet čia nėra tas toksai staigus kažkoks įvykis, čia toksai lėtas procesas, kuris po truputį kelionėse atsiranda, kai tu darai kažkokį monotonišką darbą. Ar tai dviratį mini, ar tai irkluoji.
tai ta pati laikysena, kažkokia raiščių mini patempimai, nu tai tokie dalykai atsiranda, bet su laiku, su ilga perspektyva, tai va norisi dabar tvarkytis dalykus, kol nesu Lietuvoje. Tai ačiū, kad buvot ir peace.